Sveiki, krepšinio gerbėjai. Į kraštą Sinica ir 3 taškai. Petrilevičiaus metimas. Šelokovas ima kamuolį ir klysta. Lukašovas, greitas puolimas, įspūdingas. Pauliaus Petrilevičiaus blokas Edvinui Šeškui. Ir Navickas, tik 33%, tai yra vos 9 rezultatas. Tokį dažną tritaškių svaidimą. Ir čia Dimša prasibrauna prie krepšio. Dimša Linkevičiui. Pagalinė linija, puikus perdavimas atgal ir 2 taškai su pražanga. Petrilevičiaus perdavimas. Labai greitas jo prasiveržimas. Reinhardas pameta kamuolį, Šeškus pabėga į greitą puolimą ir blokavo jo metimą Sušinskas. Tada jau dalytusi 5-6 vietą su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Pasvalio klubas čia, Paulius Danisevičius. Tęsiamos rungtynės. 8 taškų deficitą turi šeimininkai. Eina Tomui Dimšai, šis į kitą kraštą Šeškui. Kauskas iš toli, 3 taškai Prieniškius. Na, Dzūkijos komandų dvikovą stebi kur kas daugiau žiūrovų. Kevičios Dimša iš viršaus, Egidijus Dimša. Taip baigėsi kelinys. 45-33. Šiandien akivaizdžiai jo ir Dimšos dvikovą laimi Prieno komandos aukštaugis. Tomas Dimša, Egidijus Dimšos užtvara. Krašta Lukašovų, vėl gerai, labai gerai. Šovo perdavimas Dimšai, Edvinui Šeškui ir Edvino Šeškui. Nica. Šeškus prasiveržimas. Vienu Birštono klubo persvara tik didėja. Šeškus, dar kartą Edvino Šeškus. Greitai kils nuo suolo. Danisevičius. Ojojoj, klysta Paulius Danisevičius. Dar viena greita kontrataka. Lukašovo perdavimas pro nugarą. Ir Eigirdas Žukauskas kala kamuolį iš viršaus. Šelokovas fiziškai lengvai stiprų žaidėjas, na, bet stokojantis technikos. Dimša. Maceinai. Maceina, ne, ir Gediminas Maceina. Ir dar 3 Mindaugo Sušinsko taškai. Ateiti į pagalbą. Šešku, šauno iš toli. Ir Jostas Sinica. 30-as, dabar zoninė Vytauto gynyba. Danisevičius gauna šansą. Ir iš viršaus. Gražos paslėptas Egidijaus Dimšos perdavimą. Turi paskelbčio mačio pabaigą. Na, po 2 kelinių ir 12 taškų skirtumų pirmavo Vytautas. Kevičius per Ivanausko rankas. Pergalė šį sezoną švenčia Prieniškiai ir kyla iš paskutinės vietos į 9-ąją, į paskutinę poziciją. Vytautas nustumė Šiaulius.